Labą dieną, gerbiami asamblėjos dalyviai, prezidentai, ministrė. Tikrai smagu matyti jūs Lietuvoje ne pirmą kartą. Ir tiesiog turbūt aktualus klausimas yra tai, kad nuo Liepos 1 dienos Lietuva perima pirmininkavimą ES tarybai. Norėčiau glaustai pristatyti aktualius Lietuvos pirmininkavimo dosie klausimus ir jautrius aspektus žemės ūkio, žuvininkystės, veterinarijos ir fitosanitarijos srityse. Kaip žinia, su ponu ministru, ponu Mazuroniu, mes lyg ir atstovaujam skirtingus polių pusės, bet visi suprantam, kad tvari aplinka ir žemdirbystė yra vienas šalia kito einantis dalykai. Todėl to gero supratimo dvasia ir tęsim savo darbus, kurie bendrosios žemės ūkio politikos reformos srityje šių metų kovo 18 dieną ES žemės ūkio ir žuvininkystės tarybos posėdėje bus pasiektas politinis susitarimas dėl 4 pagrindinių bendrosios žemės ūkio politikos reformos reglamentų projektų bei patvirtinta tarybos derybinė pozicija ir suteiktas mandatas pirmininkaujančiai Airijai pradėti tarp institucinės derybas siekiant politinio susitarimo dėl bendrosios žemės ūkio politikos reformos šių metų birželio mėnesį. Pirmininkaujanti Airija pastaruoju metu tęsia darbą tarp institucinėse derybose su Europos parlamentu ir Europos komisija. Pasiekus tarp institucinį politinį susitarimą dėl bendrosios žemės ūkio politikos reformos pasiūlymų paketo tiesioginių išmokų, bendro žemės ūkio produktų rinkos organizavimo, kaimo plėtros bei horizontaliųjų nuostatų Lietuvos pirmininkavimo metu būtų finalizuoti baigiamieji darbai susiję su bendrojo žemės ūkio politikos paketo patvirtinimu ir įsigaliojimu. Lietuva remia Airijos pastangą šioje srityje ir tikisi, kad pirmininkaujančiai valstybei nariai pavyks pasiekti politinį susitarimą dėl jos pirmininkavimo metu. Lietuva savo ruoštų dės pastangas siekiant susitarimo dėl bendrosios žemės ūkio politikos reformos. Lietuvos pirmininkavimo metu taip pat bus siekiama patvirtinti pasiūlymą, kuriuo nustatomos būtinos pereinamosios bendrosios žemės ūkio politikos nuostatos dėl tam tikrų reformos aspektų. Daugiausia susijusių su tiesioginių išmokų sistema bei pereinamosiomis nuostatomis kaimo plėtroje. Pasiūlymo nuostatos turėtų užtikrinti sklandų perėjimą šiuo finansiniu laikotarpiu taikomų bendrosios žemės ūkio politikos reglamentų prie naujųjų reformą įgyvendinančių teisės aktų. Pirmininkaujantį Airija jau pradėjo darbą su šiuo reglamentu. Reglamentas bus taikomas 2014 metais, todėl Lietuvos pirmininkavimo metu dėl jo nuostatų turės būti susitarta ne tik ES tarybos, bet ir tarp institucinėme lygyje. Lietuvos pirmininkavimo metu vyks pasiūlymų dėl žemės ūkio produktams skirtų informavimo ir skatinimo priemonių svarstymas. Bus akcentuojamas aukštesnės ES pridėtinės vertės kūrimas ir lankstesnis reagavimas į specifinius skirtingų rinkų poreikius. Programų administravimo supaprastinimas. Strateginė orientacija visapusė žemės ūkio produktų informavimo ir skatinimo politika. Lietuvos pirmininkavimo laikotarpiu bus pradėtas darbas dėl būsimos komisijos ataskaitos ES tarybai ir parlamentui dėl bendro rinkos organizavimo priemonių įgyvendinimo vaisių ir daržovų sektorija, kartu su poveikio vertinimo studija bei pasiūlymu dėl Europos parlamento ir tarybos reglamento keičiančio vaisių ir daržovių sektoriaus nuostatas. Pasiūlymas apims vaisių ir daržovių sektoriaus bendrosios rinkos organizavimo priemonių susijusių su gamintojų organizacijomis, jų veiklos fondais, programomis ir įgyvendinimu. Dar vienas iš svarbių sektorių tai yra bendrosios žuvininkystės politikos reforma. Lietuva pirmininkavimo ES tarybai laikotarpiu žuvininkystės srityje ypatinga dėmesį skirs bendrosios žuvininkystės politikos reformos baigiamiesiems darbams ir pasirengimui šią reformą reformuotą politiką įgyvendinti. Dėl pagrindinio
bendrosios žuvininkystės politikos reglamento pastaruoju metu vyko intensyvios dėrybos, trialogai su Europos parlamentu. Šiuo metu gegužės 28-29 dieną vykusio paskutinio trialogo metu buvo pasiektas politinis susitarimas su Europos parlamentu, pirmininkaujančia Airijai sėkmingai užbaigus šias dėrybas. Pirmininkaujantį Lietuvą turės užtikrinti savalaikį formalų dokumentų priėmimą. Kalbant apie bendro žuvininkystės akvakultūros produktų rinkos organizavimo reglamentą, taip pat buvo pasiektas susitarimas su Europos parlamentu. Dėrybos dėl bendro rinkos organizavimo reglamento pirmininkaujančios Airijos buvo užbaigtos ir pirmininkausianti Lietuva turės užtikrinti savalaikį formalų dokumentų priėmimą. Atsižvelgiant į tai, kad Europos parlamento žuvininkystės komitetas nukėlė balsavimą dėl Europos jūrinių reikalų ir žuvininkystės fondo reglamento projekto į Liepos mėnesį, didžiausias Lietuvos pirmininkavimo indėlis dėl šio dokumento bus derintis ir siekiant susitarimo su Europos parlamentu. Dar vienas jautrus Lietuvos pirmininkavimo metu numatomas klausimas yra susijęs su daugiamečių išteklių valdymo planų įdiegimu. Taip pat keitimas didesnį dėmesį skirti kasmetiniam bendrų leidžiamų sugauti kiekių nustatymo ir kvotų paskirimo procesai. Vienas iš nemažiau svarbių dalykų ir labai daug apimantis tai yra veterinarijos ir fitosanitarijos klausimai. Lietuvos pirmininkavimo laikotarpiu didžiausias dėmesys bus skiriamas naujiems teisėkūros pasiūlymams dėl gyvūnų ir augalų sveikatos bei oficialios kontrolės. Naujasis paketas apima pakeitimus ES teisinėje bazėje susijusios su augalų sveikata, dauginamosios medžiagos ir augalų kokybės gyvūnų sveikata, oficialia augalų gyvūnų maisto ir pašarų kontrolė. ES išlaidų finansavimu už taikytas priemonės išvardintose srityse. Pirmininkaujant Airijai jau pradėjo diskusijas ES taryboje dėl minėto paketo. Lietuva yra pasirengusi toliau tęsti šių pasiūlymų nagrinėjimą, siekiant kuo didesnės įmanomos pažangos šiais klausimais. Taigi, ateinantį pusmetį darbo žemės ūkio srityje nusimato nemažai. Planuojame savo numatytus darbus užbaigti sėkmingai, bei linkime Airijai, kaip sakant, pabaigti savo periodą maksimaliai sėkmingai, o mums jį tęsti. Taigi dėkoju už dėmesį.